Paminklas tremtiniams ir politiniams kaliniams prie Kaišiadorių geležinkelio stoties pastatytas 1996 metais birželio 14 dieną. Mums primena sovietų ištremtus Kaišiadorių rajono gyventojus. Paminklo postamentas iš lauko riedulių, viršuje kryžius, bylojantis apie amžinųjų vertybių nemarumą, apie nemarumą visų tų, kurie kryžiumi priešinosi blogiui, smurtui, melui ir niekšybei. Jėzui mirtimi ant kryžiaus parodyta Dievo meilė žmogui. Paminklo plokštėse iškalti užrašai byloja, čia kaišiadoriečių tremties kelio pradžia 1941-1951. 1941 Permės sritis, 1946 Krasnojarsko kraštas, 1949 Irkutsko sritis, 1951 Tomsko sritis. Viešpatie duok mums ištvermės. Jie patyrė visą Sibiro grumtynių už gyvastį siaubą. Daugelis išvežtųjų nesugrįžo, neištvėrė šiurpios tremties tikrovės, tačiau išlikę įrodė, kad dieviškosiomis vertybėmis gyvendamas žmogus gali ištverti žiaurią realybę. Sako paminklo tremtiniams ir politiniams kaliniams autorius architektas Stasys Petrauskas. Aš kada tuos grįžius pradėjau, dar buvau priklausoma tarybinė Lietuva. Tremtinių padarėm susirinkimą, pradėjau jau nebebijot valdžios, kad gali kažkas atsitikti. Sukvietim viso rajonų tremtinius. Nu ir mes ten su jais šitą pabendravom, stengiamės kažką tai padaryti. Aš per tą susirinkimą pasižadėjau jiem, kad stengsimės su žmonių pagalba atstatyti visus sugriautus kryžius. Lietuva, kryžių kraštas. Nu, aš stengiausi tą dalyką padaryti. Visas tremties negandas patyręs palaimintasis Teofilius Matulionis rašė, mūsų tauta paliesta šio žiauraus karo sunkumų. Kelių dešimčių tūkstančių geriausių mūsų tautos sūnų ir dukterų ištrėmimų į tolimą į Sibirą. Vien dėl to, kad buvo geri katalikai ir nuoširdžiai mylėjo savo kraštą tėvynę. Sunkiomis akimirkomis pasiveskime Dievo globai, ypač malda į švenčiausiosios Jėzaus ir Dievo motinos širdis, dėkojant Dievui už karo pabaigą ir užtariant visus žuvusius.